Tai sveiki visi, toliau tęsim neredaguotą pokalbius ir šiandien, aišku, mėnesis laiko agresijos ir karo veiksmų, karo Ukrainoje, Rusijos agresijos. Ta proga turim Audronio Žubalį, parlamentaras, buvęs užsienio reikalų ministras. Ir pakalbėsim, kokias galim išvadas daryti apie politikų stuburą, taip poetiškai kalbant, ir kokie geopolitiniai judesiai Europoje pagrindė vyksta. Tai žinom, kad šiandien, ketvirtadienį rašinėjom, prasidėjo NATO summitas, bet iki jo, aišku, dėrėjosi žemesnio rango atstovai, vyko pokalbiai ir panašiai, ir čia matyt, Audronis turi ką papasakot. Kas ten vyko ir kokie pagrindiniai mūšiai, nes akivaizdu, kad skirtingos pozicijos Europos valstybių, bent jau rytuose, vakaruose, taip lakoniškai sakant. Na, kiek galiu sakyti, pabandysiu. Sakykit drąsiai, ką jau dabar. Pirmiausia, iš šito viršūnio susitikimo NATO nieko labai gero nesitikiu. Išskyrus tai, kad bus tam tikri papildomi pajėgumai, kas yra pranešta, nusiusti į Vengriją, Slovakiją, Rumuniją, Bulgariją, kas yra gerai, bataliono dydžio pastiprinimai, kas tvarkoja. Bet tai nėra tas pats, sakykime, jeigu kiekiu, šaltojo karo metai. Kai buvo prie rytinės sienos tarp VDR, taip vadinamos, ir žemyn, tai buvo apie 1 900 000 NATO kareivių. Dabar mes turim visai kitus skaičius. Buvo normalus forward defense, žodžiu. Taip, mes dabar skaičiuojam visai kitus. Lietuvos tikslas buvo vis tik, štai jūs paminėjot, Edvinai, tą žodį, forward defense, tai buvo tikslas, kad būtų vietoj to vadinamo sulaikymo, to deterrence, kad būtų defense, kad būtų iš esmės pakeista koncepcija, tai yra, kad sąjungininkai ir Lietuva, Latvija, Estija, Lenkai ginasi nuo pat pirmųjų minučių ir ginasi prie sienos. Kad būtų toks sustiprinimas padarytas, galbūt jis galėtų būti taip vadinamas ne iškart, ne tą masę kariuomenės, bet būtų pateikti, sudaryti tie vadinami prepositioningai, tai yra sukaupta ginkluotė atitinkamose vietose, sukaupta technika karinė, ir įsivaizduokim, kažkas vyksta, na, yra čia pas mus tie 5000 sąjungininkų, apginami tie sandėliai, sakykim, arba tos vietos, atskrenda iškart atitinkamas skaičius 100 000, na, aš jokauju, kariškių iškart, kas griebė, kas sėda į tanką, kas sėda į tanketę, kas paima, reiškia, stingerį, džaveliną ir taip toliau, ir taip toliau. Ir prasideda mūšis. Bet mūšis prasideda rytinėje flango daly palei sieną su šitais blogiečiais. Panašu, kad tai ir Lenkijoje mes turim panašią situaciją. Taip, ir dabar, kiek aš suprantu, koks jausmas yra, kad to nebus. Kad bus štai toks pastiprinimas batalionų dydžio, bus toliau vartojamas tas sulaikimas, gynybos termino, kuris iš principo buvo taikomas Berlynui šaltojo karo metais, kad Berlynas turi būti ginamas, defense, ne jokio sulaikimo ten nebuvo, ar atgrasimo nebuvo jokio tokio termino. Ir kodėl aš taip kalbu ganėtinai įsitikinęs, todėl kad kaip matau iš mūsų diplomatų diskusijų iš ankstinio, kurios vyko kovo mėnesį prasidėjo, tai aš matau, kad o tos nuolatinės valstybės, ar tai būtų Ispanija, ar Portugalija, ar Liuksemburgas, jie kalba ir kalbėjo apie kažkokį subalansuotą požiūrį santykiuose su Rusija. Jie vis dar kalba apie subalansuotas požiūris. Vis dar. Ir pagrindinis dalykas, ir vokiečius galima pripaišyti, ir italus, pagrindinis dalykas, jų rūpestis yra, kad gink dieve šitas karas, ir net karo nevaidino, konfliktas, neišplistų už Ukrainos ribų. Tai tada aš galiu šitą politiką įvardinti ir apibūdinti, kaip tiekti ir stebėti. Angliškai geriau skamba. Supply and observe. Tai reiškia, tu tieki ginklus ir stebi, kas bus toliau. Naikina Mariupolį, naikina kitus miestus. Ir tu duodi ginklus, kad gink dieve tas konfliktas neišplistų
ir kalbi niekus apie kažkokį subalansuotą požiūrį. Tai iš tikrųjų tai yra dalykai, kai kas man sako, kad žinot, Europa pabūdo. Ne pabūdo jinai. Jinai bando atsipirkti pinigais ir techniką. Čia geriausias pavyzdys, aš nesenai lankiausi ir bandėm kaip tik prieš diskusiją Olandijos parlamente, bandėm paveikti parlamentarus, savo kolegas, mes nuvykom trise, kad žiūrėkit, nu nėra taip paprasta, žiūrėkit, reikia vis tik duoti kažkokius humanitarinius koridorius, reikia vis tik tai nebepirkti dujų ir naftos. Na, žodžiu, mes bandėm įpūsti tos ugnelės. Tai, nu, atsakymas buvo toks, žinot, bet vat, mūsų tauta surinko 100 milijonų eurų ir mes Ukrainai pervedėm. 100 milijonų. Mes duodam ginklų ir jie iš tikrųjų vieni iš pirmųjų davė tuos ginklus. Bet kas kalbant apie rimtą konfrontaciją su Rusija, tai kaip ir premjeras Riutė pripažino dieną prieš mūsų vizitą, tai jam buvo nepatogu, aš visą laiką sakydavau, aš žinau, jūsų premjeras Riutė pasakė, kad jokių sankcijų rimtų imtis negalit, nes jūs priklausot nuo naftos, nuo dujų ypatingai tiekimo iš Rusijos ir kad tai yra nemaloni tiesa. Aš pradėdavau kiekvieną pokalbį apie tą nemalonę tiesą, aš mačiau, kad jiems nelabai malonu, bet žinoma, bet tai jų nepaveikė, reiškia. Ir iš tikrųjų, kol kas bent jokių ten tų koridorių nenusimato. Ir man patiko vieni iš mūsų sąjungininkų, reiškia, nes tai sako, klausykit, sako, nu, ko tik paprašo Ukraina, mes sakom ne. Klausykit, nu, kaip atrodo šita organizacija mūsų galinga? A, ir tada, žinot, diskusijose, taip, kažką reikia daryti su įvaizdžiu. Tai aš gal šiek tiek utriruoju, aš gal tiek perdedu, bet tiesiog aš matau, kad tas neveikia. O dabar yra taip vadinama tiesos akimirka. Mums ypatingai. Lietuvai, aš manau, tą patį suvokė Lenkai, Latvijai. Ir nežinau, koks bus komunikė, ar ten sprendimas NATO, ar bendras dokumentas, kaip jį pavadintų, deklaracija. Bet jeigu nebus esminių dalykų dėl gynybos... O kas yra esminiai dalykai? Dėl gynybos rytinio flango. Dėl atsisakymo šito sulaikymo termino deterrence. Dėl rimto pasvarstymo ar įspėjimo Rusijai, ne tarptautiniais teismais, dabar tai grasina kuo? Tarptautiniais teismais. Tai mes žinom, toli šaukia, kaip sakant, jiems tie tarptautiniai teismai Hagoj ar kur tik norit. Tai aš sakyčiau, kad tokiu atveju mūsų Lietuvos pozicija, bent jau Lietuvos, nekalbu apie Latvius, Estus, Lenkus, Bulgarus, blokuoti šitą komunikatą blokuoti? Dokumentą, kuris bus, jeigu. Todėl, kad tai dabar yra ta, arba dabar, arba ne. Niekada. Ir jeigu mes sakysim ir pasiduosim tam dalykui, kad, žinot, mums svarbu parodyti vienybę, nes Rusija labai žiūri, ir jeigu matys, kad mes nevieningi, tai ho-ho, kaip džiaugsis ir kaip mes atrodysim blogai. Nieko panašaus. Kompromisai galimi tada, jeigu jie nestato į pavojų visos organizacijos arba atskirų jos narių. Tai blogas kompromisas yra pavojingas kitą kartą. Kitą kartą geriau likti vienam ar keliese ir vetuoti. Aš kažkada jūsų laidoje vienai sakiau, kad be Damkaus niekas per tą laikotarpį, per 30 metų, arba per nuo 2004 metų, sakykim, kada mes jau tapom nariais abiejų organizacijų, neišdryso vetuoti ir pasakyti arba, tas toks metodas politikai. Nes tu žinai, kad atėjo laikas, tu nebeturi kur atsitraukti tavo raudonosios linijos. Kažkodėl kitos valstybės, vengrai, pasakė energetinės sankcijos Rusijoje, mūsų raudonos linijos. Prancūzai apie raudonas linijas kalba savo. Gal laikas ir mums kalbėti apie savo raudonas linijas. O tarkim, Lenkai kalba apie raudonas linijas?